Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Aš tikiuosi, kad jums teko jau girdėti tokį kūrinėlį, Kanoną D. Paskutiniais metais jis labai populiarus. Gražus, labai naudingas tuo pačiu. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Ir siūlyčiau pagroti tokį kaip pratimą. Pradžią. Ir vis dėlto ne nuo D akordo, o nuo C. Nes bus mažiau bar akordo ir bus truputį lengviau kairės rankos pirštams. Ir tuo pačiu labai naudingas pratimas dešiniai rankai. Kadangi reikės išmokti tokį arpedžio, kada bosas ir A pirštas, ar ne? Užgaunamas kartu. Kartu. Nes jums tikriausiai teko girdėti, kada groja arpedžio. Kažkokį. Ir atsiranda dar kaip papildomas garsas, ar ne? Pavyzdžiui. Aš jau nepakeliu apie tave. Girdėjau, aš turėjau mum jau įprastą akordą E, bet dar girdėjote ir melodiją. Kaip tai daroma? Tai paprasčiausiai aš turiu naudoti arpedžio, kad išgauti melodinį garsą, tai dažniausiai naudojamas kartu su bosu. Ne, aš turiu bosinę liniją, melodinę liniją ir šitus du pirštus komponimentą. Tai grįžtu prie to kanono. Akordas C, kaip matysite, ir prieinau toks arpedžio. Kartu ir paskui po vieną pirštą. Paskui akordas G. Ir matysite, pastatymas dešiniai rankai labai naudingi, nes ne visą laiką aš groju arpedžio tik pirmoms trim stygom, bet šitos tris pirštus perstatau aukščiau vieną stygą. Ar ne? Tai grodami šį kanoną kaip pratimą ir pasimokite perstatyti pirmas tris, tada ketvirtą, antrą ir trečią stygą ir netgi pakilsim aukščiau iki penktos, ketvirtos, trečios. Grojam G akordą, galim nespausti pirmos stygos, nes jį neužgaudama, kadangi perkeliam arpedžio aukščiau. AM akordas, vėl nuo antros stygos. EM. F pakeliu dar aukščiau. Leidžiu žemyn. F dar aukščiau. Taigi, aš mokosi ne tik arpedžio, šiuo atveju su dešinė ranka, bet suprantu, kad aš galiu keisti aukštį, pastatymą dešinės rankos. Šitame kanone mūsų, kaip pratimo, kurį grojom, yra naudojami akordai, kurie tarpusavė draugavo harmoniškai. Akordas C, akordas G, akordas M, EM, F. Na, tik net vienas, du, trys, keturi, penki akordai. Ir šitas akordų junginys, arba tiksliau junginiai, C, G, F, A, E, E, M labai dažnai yra sutinkami įvairiausia dainuose ir kūriniuose. Taigi jums bus tuo pačiu kaip ir pratimas kairiai rankai pasimokyti jungtą akordus. Ir kada mes grojame arpedžio, tai mes turime šiek tiek daugiau pastangų įdėti į kairę ranką, kad viskas švariai skambėtų. Mes jeigu aš groju akordą ir kažkokia vasyba neskamba, katastrofos jokios nėra. Tada jau grosiu arpedžio ir neskambės, nu, bus negražu paprasčiausia. O prisimenat, kaip muzika nėra teisinga ar neteisinga, muzikoje turi būti arba gražu, arba visai nereikia. Taigi, taip pat suprasite, kad kairiai rankai, kada grojame arpedžio, nebūtina spausti visus pilnus akordus. Ne, aš, pavyzdžiui, turiu akordą C, aš galiu nespausti antro piršto, nes vis tiek ketvirtos stygos šiuo atveju nenaudojau. Kaip ir G akorde, aš galiu nespausti tiek
pirmos stygos, tiek penktos, nes bosę naudosiu tik tai šeštą, ne? Taigi galiu turėti tik du pirštus. Kaip aš vadinu, toks taupus režimas, ekonominis. AM akordą, aš užgaunim bosą penktą, reiškia ketvirtos nenaudosiu, irgi galiu tik du pirštus naudoti. Galiu net pakeisiu atvirų pirštus. AM akordė, kadangi grosiu penktą ir antrą, trečią, ketvirtą, nieko pakeisti negali, šiuo atveju naudosiu visus. O EM, nenaudoju pastatytos penktos stygos antram skirsnį, reiškia galiu ir nespausti. Galiu pirštą pakeisti. Matot, koks patogus sujungimas šiuo atveju gaunasi. Vietoj, kad AM ir perstatyti į EM, aišku, taip verta daryti, jeigu norit pasimokti ir akordus, bet jeigu sugrot ir sujungti gražiai kūrinį, tai galite pataupyti pirštus. Tik pakeliu pirštus du, palieku stovėti. Ir pamatyti tokioje pozicijoje AM akordą, irgi yra užduotis tokia gera. Va čia sunkiausia, ne, F akordas. Bet pažiūrėkite, ką galite padaryti. Nenaudojom nei pirmos, nei antros stygos, kadangi arpedžio perina jau aukščiau, nuo penktos, ketvirtos, trečios, tai aš galiu nespausti bare. Aš galiu prispausti tik tai šeštą stygą ir tuos tris pirštus. Ne? Turėt žemą tokio akordą. Trečią pirštą palieku, vėl C. Ir G, paskutinis, man užtenka iš vis tik prispausti bosą, trečiam skirsniui. Nes viršui melodija vietoj arainatos, man antros stygos trečiam skirsniui, ne, atsirado C, laisva antras styga. Taigi šitas pratimas jums palengvins dar ir darbą su F akordu, kadangi iš pradžių galite nespausti bare, tik vieną stygą. Atmenkite kaip F akordą per apatinės stygas. Trūks aukštų, bet rokavai šiek tiek sunkės. O paskui tą pirštą pamiškai leisti ir jau jį spausti. Taigi C akordą jums su F be barai iš pradžių. O paskui jau galime jį pabiškai statyti, lavinti ir naudoti bare. Taigi rekomenduoju pabaruoti šitą kūrinio gabaliuką, kaip pratimą žiūrėti. Nu, bus naudinga. O jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimą žinias, nuoroda apačioje. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.